Taigi, na kągi, skaičiu visus, tu mes sveikinamas ir užmuškutis, ir šiandien pasaulio, kai matome, mes esam Birlik Šmelpa, ir šiandieną parodysiu jum aktyvių kurpių spotą, tai dabar visai neblogai kimba Anble kurant, tai senau kaip gaudės esu su šito masalu, bet kimba ir linai, būna pasigauna ir taipogi karpiai, pagrindinė tai būtų common carp ir grass carp. Tai va, pasitaiko būna ir black karpis, mirror karpis šiek tiek mažiau. Dažnai būna jų nemažai kimba, o šį kartą kažkaip tai nelabai. Tai va, štai turim amūrą, bet dabar va, visą dieną prakaudžiau, nuo 12 kažkur valandos, tai nemažai mažų pagavau. Na, bet taip, tai va, kol kas didžiausia turiu 16 kilo amūrą, tada 9, 8, 8, tada komulai keli. Tai va, turiu 3 rūšis, tai yra komo karpis, gyblo karpis ir grass karpis, tai va, vienas gyblės pakibo. Žiūrėsim, kaip bus vakaro, nes vakare vis tiek žinom, kad žuvis kimba didesnė. Šitą kibimas ant dviejų meškirių. Jo, kimba visai neblogai. O, turim čia markerį visai, irgi tokį gražų. Gerai, štai išsitrauksim. Čia turim common karpį. Man darom pirmos meškirės kažkas, tai pastvėrė irgi. O, gerai, bam, ant antros irgi kimba. Nu, matot, ant visų. Kibimas tikrai labai neblogas. Tai štai, dar vienas common karpis. Ok. Išsitraukim greitai 4,6 kg. Nu, vėl kimba antros. Ir kažkas tai kapoja, kapoja. Visai taip agresyviai gali būti amūras. Jo, man per 15 minučių turiu 20 žuvų, kas yra tikrai labai labai neblogai efektyvus tas kibimas. Ir va, šiekit, vėl kibimas ant trečios. Jau ant dviejų meškerių kabeliojasi, nors va, ką tik ištraukau. Va, ant trečios jau pastvėrė. O, žiūrėk, vėl graži žuvis. Šitą virš 10 kg bus. Nu, super. Va, antrosios irgi užkipo. Bet kažkas labai nedidelio. Čia va turim common karpį, 10 kg. Nu, super. Taip, antros meškirės irgi kažkas tai pastvėrė. Nu, to pažiūrėsim, kasgi čia. Jo, mažas amūriukas, 3,5 kg. Nu, va, užsimetam ir štai, pasidėsim. Tai va, randame šiandieną Berleike, 18 lygio žemėlapyje, 22 šilumo šiandieną. Oras yra šiaip labai neblogas. Nes apsiniaukia, dabar čia metu bent jau nelyja, bet apsiniaukia irgi yra gerai. Ir šilma tokia irgi visai šilta palyginus, tai karpiam labai gerai sueina. Tai va, toks oras yra pasaka. Nu va, dar vienas komonas, šitas nečiatas, 2,9. Galim užsimest, pam. Nu va, prisitraukiam visas meškeres. Tai va, randuosi 55-31 spoto koordinatės, aš žinau, tai čia yra F8. Čia rodo vandens esu, nors ne, bet, nu, įdomai. Tai va, šiaip palei pat spona, kai matom, va, galim matyti vietą, kur atsisponėm. Šiaip berleikas yra mažas žemėlpis. Labai greit galima čia iki spoto, kokią nuėti, šiaip labai mažas žemėlpis, taip pagalvojus. Tikrai nėra didelis. Tai va, čia ir jau mat, kitoje pusėje kažkokie du pastatai yra. Neįsivaizduoju šiaip kas, bet man rodos, prie jūs kažkaip tai ten galima lyg ir pamatyti tos namus. Tai aišku nesimato, kas per pastatas, bet pastatai tiesiog matosi. Tai va, aš žvejosiu šiandieną su trejais setupais, tai čia karpiniai. Aš tai su kuo gaudysiu, tai yra Classic Pop-up Rig sistema. Naudoju 36 kg underdeklei spalvos litkorą. 7 gramų svarelis, irgi molės spalvos. Molės spalvo čia yra svarbu, nes dugnas yra molės, tai galima sakyti, kai tokius naudojamis spalvas nesimato taip gerai žuvį ir tada netaip baidos ir užkimba. Pavadėlis yra štai toksai irgi retkamo spalvos, tai čia yra, nu, kmolio galima sakyti, 60 cm, dėl to nes padina šansą pagauti trofėjų, tas vienas tai 0 kabliukas. Galima didesnį bandyti, ypač anakties, jeigu norit trofėjų pabandyti kokį nors įkirst. Aišku, čia jau labiau būtų, jeigu turit pava, jeigu pava neturit, tai tada nepatrį to daryti. Tai va, nes be pava tai gali kas vienas kokį dėti ir taip toliau, didesnių nelabai patariu. Kabliukas, jis man čia yra Berserk, mountas bus Popu Boy plus Official Corn ir štai toksai setupas. Tai va, čia yra Blackcurrant 15 popupas, Blackcurrant Flavor Purple netikras kukurūzas, Blackcurrant dipas ir štai toksai pava. Taipogi, pava, kaip matot, yra 10 gramų. Čia įsidėjau Corn Flower, Blackcurrant Vipelets 8.5, North Easter Berry Vipelets 12.8 ir Blackcurrant Attract. Taip va, susiradau receptą pas save inventory, turiu daug senų Blackcurrant PV, tik tai ten buvo visos 20 gramų, tai tiesiog susikūriau vieną 10.
Ir matom, visai neblogai veikia. Geriau negu neblogai. Labai gerai. Taip. Na, to esu temps, turėtų prasidėti daugiau čatų. O, mirror karpis 2,8 kg. Ar veidrodinis užkybo, kai matot, irgi fainiai. Jo, pats pirmas. Na dabar, jeigu nueisim į vyklį, tai pamatysim, kad black karpį, pavyzdžiui, nuskaitykim pirmą žuvis, tai matot pagrindinę alburgerį. Vienas yra berleikę, irgi pagautas emblę, kuriant ir 15 dydžio, bet va, 3 mango gaudo alburgerį. Tai visai įdomi, bet taip, tai va. Alburgerį ant raspberry, mango, galim pažiūrėti geriau su grės karpiais, va, žiūrėkit. Vyklį, va, berleikė pagautas emblę kurants, nu čia tik tai kukurūzai, du uždėti 46 kg mūras. Čia yra jau blutegas, kaip blutegas nuo 40, tai čia labai stipriai virš blutego. Va, ir visi pagauti berleikė, va, blekurant, ai, čia raspberry, o čia banana 14, nu visai įdomi. Tai va, o komonų tai net neapsimoko žiūrėti visi, tai čia bus amberi, jo, dabar ant to strawberry, visi žvejoja daug ratų karpio kimba, tai žodžiu, sėdi ir sėdi. Nu va, štai kibimas ant trečios, kažkas tai daužo, kaip ir ant šitos va yra 5 kilų komonas. Va, super. Tai va, klipas šitam spotė yra 17 metrų, galima dar naudot 15. Pasibandykit, pasižiūrėkite, kurio klipso jums geriau kips ir tada bandykit ant to žvejot. Aš užsimetęs šiaip visas 3 esu 17. Ir taipogi šitam spotė metam galvės iš šitą va 3,5 metrų duobę. Nu, aš tiesiog va štai čia va taikau, maždaug va šitie va medžių šešėlį prieš mus, kur yra. Ir va, kibimas ant trečios, gerai. Irgi kažką tai turim. Komona, chatmarkerį, jo, chatmarkeris, 3,3 kg. Nu, 20 minučių, 27 žuvis, tikrai kibimas yra labai neblogas. Galim pasidėti greitai šviesų, kad naktį paskui nepakleiščiau čia. Va, bus daug šviesiau. Nu, super. Ir bam. Nu, o dabar galim laukti kibimo, kuris iš karto ir atėjo. Vos man susidėjus, čia yra amūras, nedidelis, nečiatas, bet vis tiek paimsim, kodėl ne. Nu va, užsimetam ir galėsim laukti toliau kibimo. Tai va, aš nu pažiūrėsiu visą naktį. Galbūt dar ant ryto pasidėsiu ankstyvo, ant nakties iš to, kad neįsivaizduoju kaip darysiu. Galbūt pabandysiu kabliukus padidint, galbūt paliksiu tokius pačius, tik 20 gramų puvą uždėsiu. Nežinau, bet galbūt. Tai va, nes norėčiau pabandyti trofėjų kaip nors kokį nors pagauti, ar tie common, ar greskarpį. Nu, šim greskarpis jau tokiu laiku gali kip, bet labiau mėgsta kažkaip vidurdienos kažkaip užkipa, kad ir ketvirto vakaro kažkas tokio. Ne tokie žuvis kaip komonai ten, pavyzdžiui, skaitykime mirrorai, kurio anksti ryte atinkimą naktį ir taip toliau. Jie mėgsta vabilę karpį ir amūrai, tai, nu, abudu tie amūrai kaip ir kad ir vidury dienos. Pavyzdžiui, mano du trofėjai vabilę karpio užkybo vienas 12 valandą, kitas gal antrą, pirmą, kažkas tokio dienos. Tai, visai įdomu. Tai va, štai kibimas ant trečios meškerės, irgi kažkas tai kampuoja, ant antros irgi. Ar man pasivaidena. Bet ant trečios tikrai matau, kad kimba ir visai agresyviai. Tai va. Va, visas tris meškerės mestos, laukiam. Kliovo. Ir čia paliko, ne, nepaliko, gerai. Matot, daužo, bet labai atsargiai. Tikriausiai bus amūras pagal mane, nes jie labai mėgsta daužyti. Tai va, man žodžiu, susitiksim tikriausiai, kai kažką įdomesnį kirsiu, arba tiesiog eisim pranduot žuvį. O dabar šifiojam ir žiūrim, ką čia pavyks. Nu ką, atėjo rytas, trofėjos nepagavau, nieks neužkybo, bet, o, black karpis, okei, okay, nedidukas, bet, nu, black karpis yra ta žuvis, apskaitosi. Ir viskas, atėjo rytas, einam, parduosim žuvį, parodysiu, kiek čia pavyko uždirbti, ką čia gero pagavau. Man žodžiu, turiu 47, skaitykim žuvis ir... Ar pasakyti, kad iš serverių žaidimas išmės, na jo, apšiem bus. O, gerai, nes kažkas rašo su interneto negerai, bet... Čia manau ne su interneto, o su... Čia serveriais. Tai va. Žodžiu, einam greitai iki spono. Parodysiu, kiek čia uždirbom. O taip, tai gali prisijungti Discordą, nors tai yra prašymą po video. Štai, greitai einam. Parodysiu, kiek čia bus tas sidabro. Tai va, per kiek čia laiko mes pažvėjom. 6 minutės, 300 šiam 2 servera, tai visai neblogai, galiausiai gavom žamūrą,
Jo, taip, tai galim parduoti ir bus viskas. Ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvau Šmiškutis. Nepamirštam paspausti laisvės kraimiktuko ir susimatysim kitam epizode. Žino ir iki.